Na štai ir palieku savo už nugaros gamtinį rezervatą, kuriame lankytis draudžiama. Naktinis šlapimas. Nu ką, dabar gegužės 16 diena. Išėjau į 2 dienų tokį, ne tiek nepavadinčiau galbūt 2 dienų, labiau tiesiog šį pasivaikščiojimą tokį su nakvynė po miškus. Tiesiog norėjosi praleisti naktį miškai, nes dar nebuvo kažkaip labai didelis šalčiai šiais metais. Temperatūra dabar apie 14 laipsnių, naktį turėtų būti šiek tiek virš nulio. Pradžiai tai tiesiog pasidaryti po miškus čia aplinkui, vien tik tai dabar miškai dar nuėjau, tai nelabai toli. O šiaip tai kažkoks pagrindinis tikslas tai tiesiog susirasti vandens šaltinį. Baisiai daug kodų, nesitikėjau. Na ir norėtųsi šiek tiek, aišku, netoli yra Viešvilės gamtinės rezervatas man už nugaros. Šiaip nelabai galėčiau tenais eiti vaikščioti, kadangi kaip ir draudžiama. Jaučiasi, kad jau orai atšilę ir kad jau daugėja visokių nemėgstamų vabalų. Artėju prie kelio link Viešvilės valstybinio gamtos rezervato. Pravažiuoja mašina va viena. Na, lyg tais jokių mašinų negirdžiu. Bandau staigiai bėgti į mišką, kur nematys manęs jokios pašalinės akys. Na ir ką, ir aš jau kaip ir čia. Prieš tai ten stovi, nespėjau, aišku, nufilmuoti nelabai ir norėjau stovėti labai ilgai. Apsauginiai ženklai įspėjantis, kad įžengėme į apsaugos zoną. Zona yra tokia neskirta žmonėms, o labiau augalams ir gyvūnams. Per daug nedrumsdamas ramybės tiesiog kampelį vieną nedidelį nukirsiu. Toliau eisiu savo keliais, kur nedrumsiu gamtos ir miško gyventojų ramybės. Kuris yra pakraštyje jau to valstybinio rezervato Viešvilių. Karšta žvėriškai. Kelias buvo irgi nelabai malonus. Vis tiek ežeras miškuose, tai apsuptas pelkynų didelių. Šiek tiek kojas užšlapau, bet lyg kol kas nepermirko niekas labai baisiai, tai turėčiau kol kas žygiuoti normaliai. Gaila, kad negaliu niekaip geriau įsitaisyti. Šlapia viskas. Samanos. Čia samanynai, čia jau aišku tas visas pelkynas tai baigėsi, bet drėgnos tiesiog samanos. Pirma greičiausiai gendantis produktai. Valgau stovėdamas, nes šlapia. Na, vienas iš tikslų pasiektas. Dabar ruošiuosi grįžti į pagrindinę trasą savo. Ir tiesiog bandyti ieškoti artimiausio kažkokio tai vandens šaltinio. Tikiuosi labai, kad grįžti pavyks geresniu keliu negu atėjau. Nes tuo pačiu keliu eiti tikrai būtų ne pats maloniausias laisvalaikio praleidimo būdas. Na štai ir palieku savo už nugaros
gamtinį rezervatą, kuriame lankytis draudžiama. Eisiu, kirsiu kelią dabar, kol nieks nevažiuoja. Ir toliau gal galėsiu drąsiau šiek tiek keliauti. Būsiu iš pelkės, bet papuoliau į dar baisesnę. Tikro kol kas kelias tai ganėtinai nesėkmingai klostos. Didžiąją dalį viso ėjimo iš tikrųjų einu per labai šlapes vietas. Orai laikėsi tikrai, nors ir vėlyvas jau pavasaris, tačiau orai laikėsi ganėtinai ilgai pakankamai šalti. Ir dar niekas čia miške nėra išdžiūvę. Ganėtinai daug drėgmės. Išsaugau sausus batus kol kas. Na, ne visai sausus, tačiau nėra taip įkyriai šlapi, kad būtų neįmanoma paeiti. Tokia nežymi drėgmė be abejo jaučiasi, kai pamažu sunkėsi. Tikiuosi, kad greitų laikų kelias pasitaisys. Tai iš tikrųjų teko bristi, šiaip eiti per pačią baisiausią šiandien pelkę, kurią sutikau. Praktiškai buvo visiškai apsemta, ne šiaip tik tai kelios šlapios vietos, turėjau tik tiesiog du pasirinkimus, arba ją apeidinėti, neaišku kokį atstumą didelį, arba kirsti kiaurai, kadangi mačiau kitoje pusėje maždaug 100 metrų atstumu sausą žemę. Nusprendžiau, kad kirsti bus ją geresnis sprendimas. Na, aišku, džiaugiuosi, kad viskas pavyko sėkmingai, kadangi tikrai buvo keletas gana tokių rizikingų ir sudėtingų vietų. Bet viską įveikiau, laimingas galiu žygiuoti toliau visiškai sausa žeme. Tokia, kad iš tikrųjų sustoti ganėtinai yra sudėtinga, nes kiekvieno sustojimo metu esu apspitamas spiečiaus uodų. Uodų tikrai yra labai daug. Negaliu jokiam sustoti rimtesniam poilsiui, turiu nuolatos judėti, nes judant uodai nepuola. Tačiau vos tik tai sustojus čia ir kapišoną užsidėjau tikrai ne dėl to, kad šalta, nes šalta nėra. Bet bandau apsaugoti visas nuogas vietas, kurias tik įmanoma, kad uodai turėtų mažesnį priėjimo prie manęs. O šiaip tai dabar dar vienas lengvas užkandžių lengvam sustau. Po truputį mažėjo vandens atsargos. Tikiuosi neužilgo pasiekti jau savo galutinį tikslą.
Dar vienas trumpas sustojimas. Susiradau Proskinui tokią vietelę iš tikrųjų, būtų ideali vieta nakvynį, jeigu būčiau pasiekęs savo norimą vandenį, nes labai norėjau prie vandens sustoti, kadangi pasiėmiau ribotus vandens išteklius. Gaila, kad daug uodų. Vieną paskutinių kelio atkarpų jau pasirinkau eiti keliu, kadangi truputį buvau nuklydęs į kitą pusę. Tai tiesiog norėjau prieiti tą upelį pažymėtą pas mane žemėlapyje ir įsitikinti, kas tai per vanduo. Ar apskritai verta ten atsistoti, ar ne. Tai tikrai nėra labai džiuginantis. Krantai, bet pakelės iš tikrųjų labai negražiai apaugusios ir tikrai netraukia nuklysti į šoną. Pasižiūrėti, kas tai per... Taip, o čia atrodo jau ir priėjau už savo vandenį. Ir tiesą sakant, atrodo viskas gana neblogai. Svarbiausia, kad teka vanduo žemai. Neturėtų būti užpilti pakrantės. Tai aš manau, kad aš šalia kažkur netolimais ir apsistosiu. Va, neblogas visai įėjimas. Tai nu tada ir bandysiu kažkur ieškoti vietelės palei krantą, kuo toliau nuėjęs nuo kelio. Na, šįkart labai išrankiai, bet išsirinkau savo nakvynės vietelę. Pagaliau ten į tą pusę teka upeliukas. Uodų šitoje vietoje kažkaip gana mažokai, bent jau kol kas nieks nepuola. Aišku, užsikursiu laužą biškį, teis dūmų, turėtų būti dar mažiau. Na ką, pasiruošiau nakvynės vietą. Nemėgstu palapinių naudoti, naudoju miegojimui savo tokį vienvietį, kaip vienvietė palapinė kažkas panašaus, arba tas vadinamasis bivakas, kuomet įsideda miegmaišį, jis yra neperšlampamas ir greitai labai paruošiama, netraukia taip dėmesio, kamufliažinių spalvų, ne taip kaip palapinės dauguma būna labai ryškios ir spalvotos. Todėl iš tikrųjų man maloniau tokiame miegoti, jaučiuosi šiek tiek saugiau praleisdamas, bet to jį daug patogiau nešti. Daug patogiau pakuojasi į kuprinę ir greičiau viskas pavyksta, greičiau susitvarkoma, greičiau paruošiama. Kai keliauji vienas, iš tikrųjų neverta apsikrauti tokiais dalykais kaip palapinės. Parodysiu, kaip patogiai dabar rinkti malkas galima. Štai turiu rąstigalį. Šūdas prieš tai pavyko. Neparodžiau, pažiūrėsiu, gal ant kito išeis. Štai turiu rąstigalį. Ir va, 3 puikiausios smalkytės. Einu dar vieną susirasti, ką nors panašaus. Štai va, cielas rąstigalis didelis. Ir nieko gero. Norėčiau dar vienu savo nešuliu pasidalinti. Štai čia va toksai guli supakuotas. Ir galbūt kažkam kyla minčių, kas tai galėtų būti. Iš tikrųjų tai yra vienas iš būtiniausių žygio atributų, be kurio iš tikrųjų bet koks žygis nelabai būtų nusisekęs. Ir tai yra tuoj pamatysite.
Ir tai yra toksai va muzikos instrumentas, tik tiesiog man čia dabar susipakavęs. Jau kartais būna koks pelkės, prastas oras, visada padės štai kas ištaisyti bet kokią nuotaiką sugedimus. Po truputį temsta, sėdžiu prie laužo, gurkšnoju išsiviręs arbatėlės, truputį pagrojau, tiesiog mėgaujuosi ramiu vakaru, klausausi paukščių čiulbesio. Ir taip leidžiu laiką. Tikrai labai malonu. Tai manau šiam vakarui kol kas tiek. Atsisveikinu. Tada pasimatysim rytoj ryte. Viso. Labanaktis. Saulė kyla. Kylu ir aš. Naktis praėjo ganėtinai ramiai, šalta nebuvo. Gana patogiai atsiguliau į tokią savotišką kažkokią kaip duobelę, kuri išlinkusi buvo tiesiai per mano stuburo linkį ir ganėtinai patogiai įsitaisiau ir jaučiausi miegantis tarsi tokios kietesnės lovos, bet nebuvo kažkokių tai didelių nepatogumų. Naktinis šotimas. Nieko negalima švaistyti veltui. Tik tokį vandenį pavyko tokios spalvos surasti. Čia virintas vanduo. Bet laimė, kad ne spalva. Malšina troškulį. Labai daug kodų. Ruošiuosi į kelią. Aprodysiu stovyklavietę. Tai taip atrodo mano naktinė stovyklavietė. Mėgstu pakankamai stovyklauti be pėdsakų, nepalikdamas kažkokių tai aiškesnių žymių. Man taip yra maloniau, tai ta prasme visa mano nakvynė tai susideda štai vat iš mano miego vietos, mano miego maišo ir visiškai iškūrentos laužavietės, kurioje nėra jokių nuodegulių likusių. Aišku, taip atrodo gyvenama stovyklavietė, vėliau parodysiu, kaip atrodo stovyklavietė, kurią palieku kitiems miško gyventojams. Susipakavau kelioniai, patrauksiu, aišku, dar neinu visiškai į kelią, dar nusileisiu šiek tiek žemiau prie vandens už keliasdešimt metrų, ten pasiruošiu pusryčius ir išsivirinsiu vandens kelioniai, tuomet jau trauksiu, šiek tiek apsiprausiu dar to pačiu.
Tai va, dabar tiesiog jau palieku savo stovyklavietę jau, daugiau čia nebegrįšiu. Tai va, mano laužavietė likusi, va, mano nakvynės vieta. Štai kaip atrodo mano stovyklavietė, kai ją palieku. Tai aišku, norint galima matyti, kad čia kažkas buvo apsistojęs, tačiau stengiuosi palikti kuo mažesnį pėdsaką. Žinant, kad esi galbūt panašesnis į gamtos dalį kažkokią, negu kad šiukšlės paliekantis ir miškus deginantis turistas. Na štai virinusi savo geltoną į vandenėlį. Ruošiuosi pusryčiams, persirengiu per tą laiką kelioniniais rūbais. Nes jaučiu, kaip temperatūra gana greitai kyla, darosi jau po truputį šilčiau. Pusryčiams savo valgysiu nuo vakar dar vieną likusi bananą, avižinių dribsnių košę su braškėmis, keletą sausainių, saują moliūgų sėklų ir arbatėlės. Atsigersiu, ko gero reikės dar vieną per tą laiką užsikaisti vandens puodelį, nes išnaudosiu dabar jau nemažai ir noriu pasiruošti dar kelionį šiek tiek, kad turėčiau. Kelias laukia šiandien tikriausiai trumpesnis negu vakar, kadangi manau, kad vis tiek pagrindinis tikslas šiandien jau yra sugrįžti tiesiog namo. Neplanuoju labai užsistovėtis visokiomis pelkėmis, kaip einant į priekį, tai galbūt bandysiu ieškoti kelio kažkaip einant daugiau pagrindiniais keliais, nebeklaidžiant tiek daug po miškus. Pagrindinis tikslas dabar vis tiek grįžti į savo pradinį tašką. Antroji dienos dalis labiau yra ramesnė, skirta grįžimui, atsisveikinimui su šituo pasauliu kitu. Švies ir neužges, šildyk rankas, glostyk akis atmerktas, būk vienintelė viltis, nors ir mano paties uždegta naktyje. Šviesk ir neužges, šildyk rankas, glostyk akis atmerktas, būk vienintelė viltis, nors ir mano paties uždegta naktyje. Grįžau į trasą. Manau, kad vis tiek stengsiuosi didesnę kelio dalį orientuotis į kelius. Na, aš ir vėl miškuose. Tokį turėjau kryžkelę, kuomet reikėjo pasirinkti arba eiti į šiek tiek ilgesnį, bet patogesnį kelią keliu, kuris yra tankiai važinėjamas mašinų, truputėlį greitesnis greičiausiai. Arba eiti trumpesnį kelią, netokį patogų mišku, be abejo. Pasirinkau pastarąjį variantą. Gal pasils šilumos, tam, kas klajoja naktį, laužo šviesa bus viltis. Na ką, štai ir baigėsi mano kelionė. Iki galutinio tikslo kelionės beliko gal keli šimtai metrų. Buvo daug pelkingų vietovių, bet visą tai, kaip ir bet koks žygio nesklandumas, prideda tik tai papildomo žavesio. Šiaip manyčiau tikrai nusisekusi kelionė. Bendroje sumoje gavosi atstumas nelabai didelis, apie 15 km. Ir tiek, tai ką tada iki kitų kartų, iki kitų susitikimų, iki kitų kelionių.